Tai bent Kalėdos Ignalinoje. Gruodžio 3 dieną 16 valandą eglutės įžiebimo šventė kartu su Kake Make ir Netvarkos Nykštuku. Taip pat su grupėmis, pumpurėliai, draugai, labas kvintetas, bei žinoma Deiviu ir Renata Norvilais. Gruodžio 11 dieną 10 valandą Ignalinos kultūros centre kalėdinės dirbtuvės. Gruodžio 16 dieną nuo 9 valandos ryto veiks kalėdinė mūgė ir važinė šventinis traukinukas. Antrą Kalėdų dieną jūsų laukia 14 valandą Kalėdų senelio šventė vaikams miesto aikštėje, taip pat 18 valandą kalėdinis koncertas su Mantu Wizard ir Katažina Zvonkuvienė. O gruodžio 30 dieną 17 valandą padėkos vakaras kultūros puoselėtojam ir rėmėjam kartu su Evelina Sašenko ir Paulium Bagdanavičiu. Gruodžio 31 dieną 23 valandą 45 minutės mero sveikinimas ir naujametinė fejerverkai. Tai bent Kalėdos Ignalinoje. Linkime jaukių ir sveikų šventų Kalėdų laikotarpio jūsų Ignalinos kultūros centras.